Labas rytas. Kaip jau matėt, laukiam linų. Pasišėriau. Trys dideli kukurūzai, trys dygeliai ant kablio. Ir lauksim žalią liną. Jeigu lyną nesulauksim, taškysim su botu. Šiandien visą dieną iki pat vakaro. Atvariau ryte, pasišėriau. Na ir dabar čia sėdėsim. Pasiėmiau maistą, vandens, sulčių. Gera nuotaika ir šeštadienis bus superinis. Tai va. A kol kas, kol rytas, sėdim tyliai, laukiam lyną. Žiūrėsim, ar jau čia šitoj baloj jie atsibūda, šmirinėja. Tai va. Likit kartu. Raudė. Buvo nusinė. Ištekas. Baigia įsidienuoti, 8 valandas ryto. Jau lyną nebesitikį pagauti, tai iš plūdinės persidariau į žysą. Jau galim gaudyti lydekas, tai čia vieni praplaukia spiningaudami žvejai. Tai vat, pagaudysiu dieną su botu ir ant amailiaus, ką pagausiu, dėsiu jį ant žysą ir tiesiog su žypsiu lauksim lydekos. Arba ešeriu. Vienas iš dviejų.
tenisą turim. Bet vis tiek bonus pakaltas. Ir taip. Rūdė. Žuliokas. Užsikūriu botą. Geras, dar viena gera raudė. Tik čia. Tu mano. Žaik. Bota. Kukurūza nenori, vieną dzikelį jį daug. Šis visai mažutė kojytė pagavau, to uždėsim, gal koks ešerys susigūnys. Sistema labai paprasta, vienšakis kablys. Versim, na čia labai maža. Žuvis, taip, vis tiek versim taip. Ant kablio, kažkas yra ir gerai. Ir toliau atant kažkas. Žiūrėsim, kad man čia netrukdytų. Kiek kinšavėlės didelis ir mažas.
Nu ką, turėjom kibimą ant žipsą. Viskas supinta. Žuvies nėra. Valas liktai nepažeistas. Bet kad taip supintas. Nu, tai čia jau reikia sugebėti. Gerai, dedam vėl žipsiką. Ir metam atgal į vandenį. Prie tų nendrių. Prie tų lūgrėm kampo. Pakyba. Raudės, neatsikratys jų čia taip lengvai. Va, geras pašaras šį kartą gavosi. Gardono, maišytas su marmaksu. Ir dėjau dar kanapių, smulkintų kukurūzų. Išseniau truputį savo tokių dziko. Šaldytų, na, ir visai neblogai gavosi. Tai va, buvo atėję iš ryto linai. Vieną kol kas turėjau kibimą gerą ant gyvos, nu kaip gerą, nukalė greičiausiai šeris ir žuvelioką, supinė biški, nu bet svarbu gyvybės yra, juda krūta visi. Tai va, pusė 12, sėdėm, toliau su botu laukiam, ką žinau, kibimų greičiausiai nelabai aš jums prifilmuosiu, nes eina kaip iš patrankos, tai net su kamera nespėjai prisitaikyti. Tai vat. Dar viena bonusinė, na. Ir štai jau juoni panagės, jau net nebekalbu. Antra valanda. Saulė plieskė. Gerai, kad dar į nugarą neįveidė. Nu, va, vakaras. 5 valandas liktais. Pažiūrėsiu, jau be 5:05. Atgal užsidėjo plūdę ant linų, 3 kukurūzai ir tašką. Tuoj dar pasišersiu, sakiau, ir lauksim, žiūrėsim, ar ateis kas nors ar ne. Tai va, botas jau užkniso juodai visą dieną, meti trauki. Tai belėkė, aš to mailius prigaudžius, norėtis dabar kažkokio bonuso didesnė nei raudės. Tai va, lauksim linų.
esi pakepsis ant to kablio. Nes aplink tai yra ausinėjančia. Gerai, įsipatoginau sėdėti ramiai, tyliai. Lauksim. Pusė šešių. Laukiu, laukiu ir išlaukiu. Kiauliukas apie kokį kilo. Gražus lynas. Aptaškė mane visą. Šliaukšt. Geras ant dziko ir kukurūzo su muštiniu. Liaukštė ir yra. Pirmas šių metų lynas. Visi aplink, kaip bepročiai, lydekas gaudo. Aš visą dieną atsėdėjau. Ščyri. Ir buvo apdovanotas. Lyno. Geras. Jau galvoju, viskas jau. Taip nekybo, taip nekybo. Nu, dar sakau, uždėsiu. Ant tų kukurūdzių dzikų. Uždėjau. Liau, tai yra ledas. Pažiūrėkit, koks rausimas aplink plodė. Geras. Devynios valandos, baigiu savo žvejybą. Gražią žuvim pradėjau, didelę raudę šiandien žvejoti ir didelio gražių lynų pabaigiu. Tai va, pažiūrėjom dar ką prigaudėm ir varysim namo. Вот так жувес. Я на сминас. Круло бы не сыне роджу. Далеко с балекой. Все. Покер жвейба. Ачи жвейсемс и встретимся в следующем видео. Икки.